Sveiki! Su jumis SVC komanda ir jūs žiūrite video apžvalgą, kurioje mes dalijamės svarbiausiais įvykiais styginio transporto ir SVC įmonės gyvenimo istorijoje. Šioje laidoje žiūrėkite. Samaros miesto valstybinėme universitete UST atstovai skaitė paskaitą. Tejus Park susipažino su USK sprendimais. Unibusas karat veikia naujų greičio režimų. Negaiškime laiko ir eime prie pirmo įvykio. UST atstovai surengė paskaitą internetu Samaros valstybinio universiteto studentams ir dėstytojams. UST specialistai papasakojo apie UST kompleksus, paaiškino, kuo jie skiriasi nuo tradicinių transporto rūšių. Kalbėta apie UST transporto ir infrastruktūros kompleksų projektavimo ir statybų ypatumus bei jų taikymo sferas ir technologijos privalumus. Šardža tyrimų, technologijų ir inovacijų parkas sveikino Kinijos Dziansusk inovacijų mokslo ir tyrimų instituto Tejus Park delegaciją. Per susitikimą USK Transport generalinis direktorius Sergej Tarasov surengė transporto ir infrastruktūros technologijų pristatymą. Pristatyme akcentuoti unikalūs USK Transport produktai, tokie kaip styginis transportas ir autonominės transporto sistemos. UST Incorporated viešų ryšių centras praneša, jog Unibuso važiavimai atliekami pagal bandymų normas ir metodikas. Greitis auginamas tolygiai, iki 40 km/h, 10 km/h žingsnių, virš po 5 km/h. Šiuo metu karat parengtas eksploatuoti naujų greičių. Jo bandymai vyksta įvairiais režimais, pažymėjo vyresnysis greitojo transporto komplekso konstruktorius Vitalijai Lapkovskijai. Tai buvo pagrindinės šios dienos naujienos. Būtinai spauskite patinka šiai laidai ir rašykite komentarus. Iki susitikimų.